Marija, koks jo tas didelis. Gal? Jūsų tas papuošimas ant kiek kartų didesnis negu reikia? Prie širdies ar... Į kišenę labiau sukišę. O, jau dabar. Gavau dovanų, bet dar neatsiverčiau. Reiks pažiūrėti kažką. Jis man sakė, kad parašė tokį knygą. Tai aš vadinu ar tu? Viską. Apie spaudos konferencijas, be tu. Gerai. Gal gerai. Net ir pradžioje. Gerai, gerai. Aš pas spaudos pasakysiu trumpai. Tu papildysi. Labas rytas, ar jau laba diena, mėly žiūrovai. Pradedam, aš manau, tikrai svarbią konferenciją, transliuojama per Seimo YouTube'inį kanalą Signatarų spaudos konferencijos, kurį prašau, labai prašau prenumeruoti, ne dėl mano reikalų, bet visi pirma žmonės dėl jūsų žinių. Nes šitos spaudos konferencijos ir ypač šita šiandieninė yra be galo svarbi valstybės tema. Dėl to mes šiandieną į ją pakvietėme Vyriausios rinkimų komisijos pirmininkė arba jos deleguota asmenį, nusiųstos nuorodos visiems spaudos konferencijos dalyviams. Pas mus kitokių nebūna. Mes šnekam apie valstybei svarbius reikalus, ne apie asmeninius, ne apie agitacinės kažkokias dalykus, nes Respublikos prezidento rinkimai yra be galo svarbus įvykis, manau, kad kiekvienam piliečiui. Ir dėl to šita spaudos konferencija, kodėl mes kviečiam VRK vadovybę, jį vadinasi teismui skundžiami VRK sprendimai dėl kandidatų į registravimo Respublikos prezidento rinkimuose. Juose įregistruoti balandžio 4 dieną, kažkodėl lygesni už visus lygius, visi įstatymas įpareigoja VRK būti užtikrinti lygę teisiškumą rinkimų, bet kurios politinės kampanijos. Lygiai teisiškumą. Ji išskyrė 3 Respublikos prezidentą dabartinį Gitaną Nausėdą, kuris kažkodėl viešai pareiškė, kad iš vis nedalyvaus rinkimų kampanijoje. Tai, mėly žmonės, tai matyt, aš matau jo sutuoktinę Nausėdienę dieną dalyvaujančią rinkimuose. Matyt, už ją balsuosim, ar kaip čia dabar yra. Tai jeigu žmogus sako, nedalyvauja rinkimuose, rinkiminėje kampanijoje, tai jis, mėly žmonės, jums sako, eikit jūs, žinot, visi Lietuvos piliečiai ten, kur aš prezidentas ir būsiu toliau prezidentu. Kita išskirta ir pakviesta taip pat, kaip ir Gitanas Nausėda šiandieną dalyvauti. Šioje spaudos konferencijoje yra ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė ir Dainius Žalimas. Pastarėjai abu yra valdančiosios Seimo koalicijos kandidatai, atstovai. Kodėl klausimas, man natūralus klausimas yra, kodėl 3 išskyrė anksčiau, nors 2 iš jų, Gitanas Nausėda ir Ingridas Šimonytė, skelbiama, VRK skelbiama, kad surinko daugiausia rėmimo parašų, tai jie puolė skaičiuoti, vargti daugiausia surinkusius parašus ir kitus ignoravo politinės kampanijos dalyvius. Ir visą savaitę anksčiau paskelbė kandidatais. Tai 3 šitie paminėti mano dalyvauja jau, rinkimų kampanija tęsia, o kiti likusieji yra visiškoje nežinioje. Visiškoje nežinioje. Pakviesti todėl ir likusieji šios rinkimų kampanijos dalyviai. Visi iki vieno, kurie VRK puslapyje skelbiami esą šios politinės kampanijos dalyviai. Ir kol kas prisijungė Eduardas Vaitkus ir jo atstovas oficialus šiuose rinkimuose advokatas Mažvydas Misiūnas. Labas rytas. Malonu matyti jūs. Ir iš karto atkreipiu dėmesį į tai, kad Eduardas Vaitkus pateikė 2 skundus savaitgalyje Lietuvos vyriausiam administraciniam teismui, apie tai kalbėsime, dėl lygiateisiškumo pažeidimo,
kuriais matyt reikalaujama panaikintis VRK sprendimus. Atitinkamus dėl šių mano paminėtų trijų kandidatais įregistruotų politinės kampanijos dalyvių atstovaujančių valdančiuosius, dabartinius. Na ir be abejo yra kviečiami Andrius Mazuronis, Giedrimas Jeglinskas, Ignas Vėgėlė, Remigijos Žemaitaitis. Ir šiaip labai įdomi detalė yra. Iš karto aš noriu ją atkreipdėmėsi, mėly žmonės. Politinės kampanijos dalyvių buvo ir toks Rimkus, dabar atsiprašau labai koks jau Arūnas, man atrodo, Rimkus. Ir tebėra, jis iki šiol, VRK skelbė, surinko 1030 parašų vietoj 20 tūkstančių, ir jis iki šiol kažkodėl VRK nėra išregistruotas. Na, pavyzdžiui, Valdas Tutkus, Aurelijus Veryga žaibiškai buvo išregistruoti iš politinės kampanijos dalyvių, pirmas nesurinko reikiamo parašų, kitas pasakė, kad nebenoriu dalyvauti rinkimuose, viens, du ir VRK sprendimai priimti. O dabar jau 2-3 savaitės žmogus, surinkęs tik 1030 parašų, kaip VRK skelbė, iki šiol neišregistruotas iš politinės kampanijos dalyvių. Tai čia tokia detalė. Na ir man labiausiai gaila yra, kad jeigu Lina Petronienė, VRK pirmininkė, į mūsų nuolat kviečiamas spaudos konferencijas dėl valstybinės svarbos įvykių reaguodavo, parašė užimta, negali, mes parašėm atstovą atsiųskite, tai VRK pozicija turi būti šiandieną padėta ant stalo ir pasakyta, o ne teisme aiškintis kaip dėl Eduardo Vaitkaus rinkimų programos. Nes VRK a priori turi dirbti, kvalifikuoti įstatymus išmananti žmonės ir jie yra prisiekę Lietuvos Respublikos konstituciją laikytis įstatymų. Tai, kas vyksta iki šiol, trijų kandidatų išskirimas iš visų atima iš kitų visą savaitę. Taigi, Gitanas Nausėda, Ingrida Šimonytė ir Dainius Žalimas turi 7 rinkiminės kampanijos savaitės, o kiti, kuriuos, kaip skelbė VRK, registravimą spręs balandžio 11 dieną, paskutinė įmanoma diena, pagal įstatymą jie teturės 6 savaitės, jeigu dar nereikės ginčytis teismuose dėl jų galimo neįregistravimo. Taigi, mėly žmonės, dar kartą sakau, prenumeruojat kanalą signatarų spaudos konferencijos, nes mūsų signatarus neįleidžia į atvirą Seimo kanalą. Ir Audriau, tamstos žodis. Labadiena, aš pirmiausia dėl, vėlgi atrodytų... Nepristačiau, Audrius Nakas, buvęs Seimo narys, ekspertai atstovas, ekspertai TV tiesiogiai transliuoja taip pat šią spaudos konferenciją, kaip ir kitas. Pradėsiu nuo tarsi smulkmenos, ką reiškia, jog savaitę anksčiau, grubiai tariant, patvirtino 3 kandidatus, suteikė jam statusą, parodė reportažus, dabar kiekvieną dieną jie minimi tarsi ir nieko tokio. Galbūt būtų nieko tokio, tai būtų Jungtinės Amerikos valstijos rinkiminė kampanija prasideda prieš 2 metus, intensyviai vyksta metus ir taip toliau ir taip toliau. Čia realiai rinkiminė kampanija, tas statusas suteikiamas kada? Likus mėnesiui kažkur šiemet. Gal šiek tiek daugiau, 9 dieną rinkimai. Tai gegužės 12 rinkimai, mielasis ir mėly piliečiai, o balandžio 11 tik tai didžioji dalis kandidatų sužinos, kad jie kandidatai. Taip, tai reiškia... Tai mėno. Tai, nes paskutinę dieną agitacija draudžiama prieš balsavimą. Tai reiškia, kad turim mėnesį laiko, bet kiti 3 žinomi, laikomi lyderiais, jie paskelbiami pirmieji. Mano galva, tai yra labai labai nesąžininga. Jeigu jau visi pristatė laiku tos parašus sumokėjo, užstatą, viską padarė pagal reikalingas tvarkas, reiškia, visi turėjo būti paskelbti vienu metu. Ir tie, kurie surinko, ir tie, kurie nesurinko. Čia kaip bet kokiam konkurse, kaip Eurovizijoje, pavyzdžiui, kad aiškiau būtų. Deja, šitie 3
buvo įskirti. Ir įskirti būtent nu, valdančiųjų atstovai, tai dabartinis gerovės valstybės, kuris Gitanas Nausėda, premjerė Ingrida Šimonytė ir Laisvės džiaugsmo partijos atstovas Dainius Žalimas. Tai yra neteisybė, nes aš tada klausiau, kodėl ten nėra Vaitkaus, kodėl nėra kitų pavyzdžių, Vėgėlės, kodėl nėra, jie ką nelaikų pristatė, jie nesumokėjo kažko, jie kažką netai padarė. Savaime suprantama, tai yra dar viena negera machinacija. Savaitė laiko, kai lieka mėnesis, arba iš viso tam yra, sakykime, 5 savaitės, tai yra didžiulis laiko tarpas, kuriuo kiekvienas kandidatuojantis gali labai sėkmingai pasinaudoti. Kiekviena diena yra brangėšiau, nekalbu apie trūkdymus, vyriausiosios rinkimų komisijos trūkdymus kai kuriems kandidatams ir jie turi gaišti laiką įvairiose posėdžiuose ir teismuose ir taip toliau. Tai tokia mano pastaba ir žmonės, ekspertai EU tinklalapį YouTube platformoje balsuoja. Ir vis tik tai didžioji dalis žmonių galvoja, kad pusė maždaug balsuotojų, kad tai buvo valdančiųjų nurodymas paskelbti tos 3 kandidatus pirmosius, nes ten buvo galima pasirinkti atsakymą, galbūt tai VRK stengiasi įsiteikti savo bosams, bet didžioji dalis žmonių mano vis tik tai, kad tai yra paliepimas toks. Gerai, dabar einam prie dar svarbaus dalyko iš karto. Vakar pasirodė, man atrodo, ta publikacija LRT portale, tai paskelbė ir naujienų agentūros, kad vienas garsus komisijos narys, jo vardas yra Andrius Vaišnys, kuris įspūdingai kalbėjo tose posėdžiuose, kur dalyvavo Darius Vaitkus, ir kuris Vaišnys, primenu, kas nežino, yra nuo 2021 metų gegužės 18 dienos VRK narys, būtent gerovės valstybės kūrėjo Gitano Nausėdos teikimu. Tai yra Nausėdos atstovas. Ir aš galiu pasakyti, kad na, koks ten bebūtų mūsų prezidentas šiandien, tai toks atstovas daro didelę gėdą. Tiesiog labai nemalonu, kad tokie žmonės iš viso gali būti vyriausiai rinkimų komisijai. Taigi, tas Vaišnys siūlo padaryti tyrimą. Kaip čia taip atsitiko, kad Eduardas Vaitkus dalyvauja Zigmo Vaišvilos rengiamose spaudos konferencijose, į kurias kviečiami visi kandidatai, į kurias kviečiami VRK atstoviai, ta pati VRK lyderė Lina Petronienė, kiti Seimo nariai kaip Širinskienė ir taip toliau ir taip toliau. Visi kviečiami, niekada niekas neatsiliepia, vienintelis Vaitkus, na, jam nepabosta, jisai atsiliepia ir dalyvauja ir pasako tai, ko mes jo klausėm. Ir dabar žiūrėkit. Prisikabino prie Zigmo Vaišvilos konferencijų. Oficialiai Zigmo Vaišvilos konferencijos, kurias jis rengė Seime, anksčiau Seimo puslapyje, buvo labai nepopuliarios, iš jo juokdavosi, niekas nežiūri. Tiesa, surinkdavo daugiausia peržiūrų. Ten buvo tarp 10 populiariausių Seimo video, tai turbūt kokie 9 buvo Zigmo Vaišvilos rengtos spaudos konferencijos. Tada Vaišvila iš ten išmeta ir sukuria naują paskyrą YouTube signatarų spaudos konferencijos. Galiu pažymėti, kad dabar jau tas net signatarų spaudos konferencijas kur kas gausiau žiūri negu Seimo renginius transliuojamus. Vat štai šitos salės. Taigi, atrodytų, ko čia kabinėtis? Iš vis, na, nepriekot, nieks nežiūri, nieks nemato. Bet Vaišnys, Nausėdo žmogus, kabinėjasi, sako, reikia padaryti tyrimą, ar čia nėra reklama. Aš manau, kad nėra reklama, kadangi kviečiami visi, o aš irgi neretas tų konferencijų dalyvis, sakau ir galiu pakartot, aš nepalaikau Eduardo Vaitkaus, visiškai nepalaikau. Ir noriu pasakyti, ką palaikau. Aš palaikau Žalimą, bet negaliu to sakyti, nes tai būtų žala Žalimui. Aš negaliu jo reklamuoti. Mes gyvenam valstybėje, kur negalima sakyti, už ką tu esi ir prieš ką tu esi. Tu turi tylėti, kol vyksta rinkimai. Taigi, aš manau, ką ir teisingai pastebėjo Zigmas, mes čia ne asmeninius reikalus sprendžiam. Mes keliam klausimus apie valstybės negerovė, šiuo atveju apie vyriausiosios rinkimų komisijos machinacijas, apie visokius nusižengimus, melagystės, aferas ir taip toliau. Tai nėra asmeninės problemos. Ir tai yra labai svarbu. Ir plus kviečiami absoliučiai visi. Taip kad Vaišnys, kadangi iškėlė tą klausimą, jis vertas dėmesio. Bet tada šita vyriausio rinkimų komisija, tegul nedelsiant pradeda tyrimą, dėl valstybinio transliuotojo, kuriam vadovauja Monika Garbačiauskaitė Budrienė. Kodėl pastoviai reklamuojami tik tam tikri kandidatai? 3-4.
Nedaugiau 3-4 kandidatai reklamuojami pastoviai, non-stop, kitų pavardžių nėra. Eduardo Vaitkaus net už pinigus neįsileidžia tekstų, net už pinigus neįsileidžia, o tokia garsi naujienų firma BNS net paėmusi pinigus sugebėjo viską panaikinti. Nežinau, ar ten atidavė tos pinigus ar neatidavė. Bankai uždarinėja sąskaitas kandidatui. Ta visi puikiai žino, ten irgi yra daug problemų. Ir nieko, kažkaip šitas Nausėdos vaišnys atstovas Petronienės, nes aš manau, kad jis kalba ir Petronienės balsu, jis nemato tame problemos. Taip kad aš manau, tiek kandidatas, tiek jo advokatas, tiek ir pats Zigmai, pagalvokim, kaip reikėtų kreiptis į vyriausią rinkimų komisiją, kad vis tik tai pradėtų tyrimą dėl labai neteisingos pozicijos valstybinio transliuotojo, kuris akivaizdžiai tam tikrų žmonės, kurie kandidatuoja, reklamuoja kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro, o tam tikrų žmonės tiesiog ignoruoja. Tiek pradžiai. Ačiū. Aš noriu atkreipti, mėly žmonės, dėmesį į labai svarbią aplinkybę. Labai svarbią aplinkybę. Skųsti VRK sprendimus gali tik politinės kampanijos dalyviai. Dėl to mes, nu, vat, Audrius Nakas, beje, šiaip jo priminsiu, jo visus žodžius čia nesuprasi, šiaip jis aktorius yra. Kaip juos suprasti, kaip vertinti, kiekvieno jūsų yra supratimo klausimas, bet aš gerbiu visas specialybės. Dėl to mūdu, nebūdami politinės kampanijos dalyviais, priminkite, pabaigoje pašnekėsim dar apie kitą politinę kampaniją, į kurią įsiveliam, tai jau vykstančia, tai mūdu kreipėmės visų pirma į generalinę prokurorę. Kai pamatėme, kad Ingrida Šimonytei kaip politinės kampanijos dalyviai, suteikta prieiga elektroniškai ją paremti, neišdavus popierinių parašų rinkimo lapų. Akivaizdus teisės akto pažeidimas. Akivaizdus. Eduardas Vaitkus, vienintelis iš visų, visiems paskelbėm šitą faktą, vienintelis sureagavo ir iš VRK kovo 27 dieną gavo atsakymą, kad ne, popieriniai lapai nebuvo išduoti. Tačiau kažkodėl tai VRK, neberodau šitą, visi matot, ten, kur paremimo yra galimybė, buvo galimybė šitų pretendentų, skelbė, kad Ingridai Šimonytei buvo vasario 21 išduoti popieriniai lapai, o vasario 26 grąžinti. Ir mūdu gavom su Audriumi Naku STT atsakymą, kurią generalinė prokuratūra pavedė ištirti tą reikalą, kad čia viskas tvarkoji. Kaip tvarkoji? Jeigu jūs patys STT gavot kovo 19 VRK atsakymą, kad lapai neišduoti, viešai VRK skelbia, kad išduoti lapai, viešai VRK meluoja, klaidina, arba STT klaidina ir meluoja, arba mūsų visus piliečius savo interneto puslapyje. Taigi melagių kompanija, o ne VRK. Atsakomybė baudžiamoji turi būti vienareikšmiškai ir mes apskundėme STT atsisakymą ir pasiprašiau kaip signataras pas Nidą Grunskienę į priėmimą, balandžio antrą pasiprašiau, iki šiol atsakymo neturiu. Šiaip operatyviai Nidą Grunskienę reaguodavo ir per 2-3 dienas mes spręsdavome signataro priėmimo klausimus. Analogiškai yra kreiptasi į Seimo pirmininkę Viktoriją Čmilytę Nilsen dėl to, kad būtų pareikštas nepasitikėjimas šitokiai VRK. Beje, prokuratūros paprašyta yra ištirti ir tų stebuklingai surinktų 37 tūkstančių su trupučiuką Ingrido Šimonytės paremimo parašų. Paprašėme, pavyzdžiui, apklausti Seimo narį Gaižauską, kuris viešai paskelbė, kad tai yra makliavonė, tegul apklausė, visus duomenis teikė. O Seimo pirmininkė vargšė irgi sako, nepriims, nes kovo 5 susitikinėjo, manęs nepriims, nes kovo 5 susitikinėjo su visais signatarais. Viktorija Čmilytė Nilsen, tamsta Seimo pirmininkė, skaitykite mūsų kreipimusis. Ten parašyta, kad šitos aplinkybės apie VRK maklės paaiškėjo kovo 27, 3 savaitėm vėliau. Tai
Nu, mada, mes neparuošę projekto buvo dėl nepasitikėjimo VRK. Pateiktas šiandien projektas. Traukit į darbo tvarkę. Seimo pirmininkė turi vienasmeninę teisę įtraukti per narinių posėdžių darbo tvarkę klausimą. Nepasitikėjimas VRK vienareikšmiškas. Ir visų pirma, per Ingrido Šimonytės reikalų sumakliavojimą, aš labai švelniai tariu, bet iš tikrųjų tai yra klastojimas. Baudžiamojo kodekso 300 straipsnis pirma dalis. Ir naudojimas šitų suklastuotų duomenų, viešai jos skelbint. Taigi, dabar perinam prie skundų dėl VRK įvykdytų politinės kampanijos lygiai teisiškumo pažeidimo. Nežinau, kuris iš jų dviejų šnekėsit pirmas, tik ar Eduardas Vaitkus, ar jo atstovas advokatas Mažvydas. Jeigu galima, aš pradėsiu. Prašau. O advokatas Mažvydas prates. Tai šiandien yra 11 diena, kai yra pateikti mano remėjų parašai. Ką sako įstatymas? 10 dienų ir turi būti remėjų balsai suskaičiuoti. 10 dienų. Vakar turėjo būti pateiktas aktas, balsų suskaičiavimo aktas, kiek Eduardas Vaitkus surinko iš vis balsų, remėjų balsų. To akto nėra, tai šiandien aš kreipiausi į vyriausią rinkimų komisiją, šiandien jau 11 diena, prašau pateikite aktą, nes tai ne mano sugalvota, tai nustato įstatymas, teisės aktas. Visam šitam kontekste VRK daug kartinai ir pastoviai demonstruoja, kad jie nesilaiko įstatymo šituose Lietuvos prezidento rinkimuose. Jie tai demonstruoja pastoviai, daug kartinai ir nuosekliai. Ir jie taip pat demonstruoja, kad jie garantuoti, kad jie yra nebaudžiami, prisidengdami kolektyvinę atsakomybę. Bet mūsų uždavinys, kaip aš suprantu, mano ir komandos uždavinys yra parodyti visiems Lietuvos žmonėm, nuosekliai ir metodiškai parodyti, kiek ir kur jie nusižengia, jie kaip sistemos sudėtinė dalis nusižengia Lietuvos teisės aktam. Ir tuo parodymu iliustruoti, kad neteisėta šita mūsų valdžia yra. Tai neteisėta, nes jinai organizuoja dabar nelygiateisius ir nedemokratinius rinkimus. Tai, Zigmai, jūs dar nežinote, bet aš esu savo kartu su advokatu nusiųstose skunduose. Vienas iš jų, kuris yra tik tai dėl Šimonytės ir 8 puslapiuose yra detaliai chronologiškai pasiremiant teisės aktais, nurodoma, įrodoma, kaip yra laužomi įstatymai vieno asmens atžvilgių, Šimonytės atžvilgių. Ir ten yra prašymas mūsų, kad pakviesti jūs, Zigmą Vaišvilą, į teismą kaip liudytoją. Nes aš atsimenu, kaip jūs sakėt viešai skelbėt, kad jūs turit teismo metu įrodymus, pateiktus įrodymus ir patvirtinimus, kokios yra landos ir kaip buvo per praėjusių referendumą ir parašų rinkimą, kaip negalima pasirašyti tokiu tempu, kaip kad buvo pasirašyta 30 tūkstančių per vieną dieną už Ingridą Šimonytę, kaip yra sistemoje neleidžiama tokiu tempu pasirašinėti. Tai jūs, kai teismas priims šituos mūsų skundus, tai jūs būsit kviečiamas irgi į teismą paliudyti savo žiniomis ir savo duomenimis apie tai, kad elektroninė sistema, kuri pagal kurią veikia vyriausia rinkimų komisija, neleidžia tokiu tempu pasirašyti. Ir taip pat jūsų jau paminėtas Seimo nacionalinės gynybos komiteto pirmininko pavaduotojas Gaižauskas irgi bus kviečiamas į teismą ir yra mūsų pareiškime kviečiamam suskundę kviečiamas į teismą, kad su teismu pasidalintų platesnėm žiniom apie tas skyles, kurios sąmoningai paliktos nuo 19 metų internetinio pasirašymo metu. Kitas skundas, apie kurį jūs irgi paminėjot, jisai toks elementarus, kad trim
trim kandidatam jau dabar yra suteiktas teisinė neliečiamybė. Jie, kaip minėjot ir teisingai pažymėjot, grubiai 15-20% jie daugiau laiko turi reklamai, kaip tikrieji kandidatai, nes kiti kandidatai dar nėra tikrieji. Ir vienu kandidatų išskirimas prieš kitus kandidatus, tai mano raštas buvo prieš kelias dienas nusiųstas VRK, kur aš prašiau paaiškinti, pagal kokią metodiką nusprendė, kad šituos tris kandidatus jie paskelbė pirmuosius. Jie man nieko neatsako į mano raštus. Jie tiesiog neatsako į tuos raštus. Tai VRK demonstruodama, pastoviai demonstruodama, kad jiems jų uždavinys yra nelygus ir neteisėti ir nedemokratiniai rinkimai, tam tikrų kandidatų protegavimas. Jūs paminėjote apie tai, kaip LRT atsisako, sąmoningai atsisako spausdinti mano tekstus, pozicijos ir nuomonių skiltyje. Tai aš priminsiu, aš apskundžiau LRT, nu kadangi tai yra nelygybė, tai nevienodos sąlygos. Aš apskundžiau LRT vyriausiai rinkimų komisijai ir LRT savo oficialiam rašte parašė, kad Eduardo Vaitkaus siekis, pavyzdžiui, priimti užsienio agentų įstatymą, čia ne prezidentas gali priimti, tik tai Seimas, bet prezidentas gali teikti įstatymo pataisą arba įstatymą teikti Seimui. Tai vien mintis, kad užsienio agentų įstatymą Eduardas Vaitkus siektų, kad Seimas priimtų. Šita mintis prieštarauja demokratijai, Lietuvos savarankiškumui ir taip toliau. Čia ne jumoras, tai oficialus raštas. Eduardo Vaitkaus siekis išleisti dekretą, kad konstitucijos pakeitimai, kurie yra padaryti pažeidžiant konstituciją, yra negaliojantis, taip pat įrašyti šitą frazę, įrašytą į LRT atsakymą vyriausiai rinkimų komisijai, kad toks ketinimas pakeitimai konstitucijos, kurie padaryti pažeidžiant konstituciją, kad toks Eduardo Vaitkaus ketinimas prieštarauja Lietuvos politikai, Lietuvos krypčiai, euroatlantiniai integracijai ir taip toliau. Ir šitas absurdas, kuris buvo pateiktas vyriausiai rinkimų komisijai, vyriausiai rinkimų komisija patvirtino, kad LRT turi tokią teisę turėti tokią nuomonę. Ir užtat gali nespausdinti Eduardo Vaitkaus nuomonių arba pozicijos. Tai didesnio absurdiškumo arba didesnio įrodymo apie VRK savivaliavimą, neskaitant to, kad tiesiogiai, kai teismas pasakė, kad nepriėmėt motyvuoto teisinio sprendimo dėl mano programos, ir po šito teismo pasisakymo, trys VRK nariai vis tiek balsuoja, kad programą reikia nespausdinti. Tai eikime nuosekliai toliau tokiu atveju, kai bus rėmėjų parašų tinkamas skaičius, nebejotinai virš 20 tūkstančių, kai mano duomenys visi pateikti, kai mano programa atitinka spausdinimui ir tai teismas pasakė ir galutiniam posėdį nubalsavo VRK, tai kai 13 VRK narių balsuos dėl Eduardo Vaitkaus paskelbimo kandidatų, tai tokia atveju šitoj stebuklų šaly galima nusiteikti, kad didžioji dauguma prabalsuos, kad Vaitkui nesuteikti kandidato statuso, nes jis jiems nepatinka. Šitoks absurdas, kuris totalus absurdas, jis peršasi iš nuoseklios, pastovios VRK veiklos. Užtat aš pakartoju savo teiginį. Aš ne dėl to, kad aš taip noriu. VRK privertė mane patikėti, kad dar viena grėsmė Lietuvos nacionaliniam saugumui yra būtent šita vyriausia rinkimų komisija. Būtent jinai sukelia grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui, nes jinai būtent sankcionuoja savo nutarimais, savo sprendimais, kad rinkimai būtų neteisėti ir nedemokratiniai. Tai yra totali grėsmė Lietuvos nacionaliniam saugumui. Ir užtat, Zigmai, su jūsų dėka dabar, kur mes bandėm patekti pas Čmilytę, Lietuvos Seimo pirmininkę,
jinai savo rašte, pirmajam rašte, atsisakydama priimti jūs, pažymėjo ir pabrėžė. Tuo labiau ji atsisako priimti, kadangi su jumis Eduardas Vaitkus ketina ateiti, kuris yra politinės kampanijos dalyvis, kad neduok Dieve niekas net nepagalvotų, kad jinai kėsinasi į VRK savarankiškumą. Tai tokiu atveju VRK, kuri totaliai nusižengia Lietuvos teisės aktam, yra nebaudžiama, nors Seimas ją paskyrė, o Seimo pirmininkė pasako, mes nieko negalim padaryti. VRK netgi yra virš Seimo ir virš įstatymo. Tai tokiai sistemai mes galime ir turime pasakyti gana. Nes ateity, jeigu mes dabar nepasakysime, ateity Lietuvos laukia labai liūdni reikalai. Tai tiek. Ačiū. Mes, teko Seimo pirmininkė nurodyti įstatymo pagrindus. Sako, kad nėra tokių pagrindų, bet mes nurodėme šiandien papildytų raštų ir įteiktų jau Seimui įstatymo pagrindus dėl nepasitikėjimo vyriausiai rinkimo komisija jos nariais. Ir pirmininkė, ir pavaduotojų, ir kitais nariais. O čia salėje sėdė piliečių referendumo iniciatyvos, vykdytos 21-22 metais šiame amžiuje. Jau viena iš koordinatorių Nendrė Černiauskinė, Zigmas Vaišvila ir Lietuvos liaudės partijos pirmininkas Tauras Jakelaitis, kurie vykdėme dalyvavimą teismuose ir tai, ką jūs sakote, taip, tai VRK prisipažino pati teismo posėdėje, kad vienu metu negali už vieną klausimą pasirašinėti elektroniškai du asmenys. Ir mes tą praktiškai išbandėm, taip yra, mielai liūdysime teisme, jeigu teismas, aišku, nuspręs mūsų apklausti. Gerbiamas advokate Mažvydai Misiūnai, jūsų žodis. Taip, tai aš norėčiau galbūt pradėti nuo to pirminės, sakykim, taip, problemos tokios didesnės, kurį iškilo rinkimų procese, tai yra, kurį mes šiuo metu skundžiame šitą situaciją, tai yra skundžiamas sprendimą vasario 20 dienos šių metų, kuomet premjeriai Ingridai Šimonytei nebuvo išduoti parašų rinkimo lapai ir leidžiama balsuoti tik tai jos rėmėjams elektroniniu būdu. Tai mes šitą skundą bandome paduoti jau be ne trečią kartą. Tai kainuoja labai didžiulės pastangas ir daug laiko kainuoja Eduardui Vaitkui. Tačiau šiuo metu skundas yra papildytas naujom aplinkybėm, jos keičiasi laikui bėgant. Ir teismas visuomet atmeta, pirminius mūsų skundus atmeta dėl to, kad buvo, sakykim, taip, nebuvo atitikimo procesinėse teisės normose, tai yra arba praleistas apskundimo terminas, ar dar kažkokios smulkmenos. Kaip žinia, apskundimo terminas šiame procese yra labai trumpas, tai yra tik 3 dienos. Ir per 3 dienas sužinoti apie sprendimą ir jį apskūsti yra pernelyg sudėtinga. Jo labiau, kad kai kartais sprendimai VRK patalpinami nelaiku ir ten nesuprasi, kokiu eiliškumu kartais būna patalpinti, todėl 3 dienų nepraleisti terminą yra labai sunku. Visgi aš manau, kad teismas turėtų vadovautis materialinės teisės, materialinių normų prioritetu prieš procesinius pažeidimus, tokius kaip terminų praleidimas ir visa kita, o vis dėlto skirti prioritetą materialiniam teisės normom, kaip pavyzdžiui, apie ką mes dabar visi šnekam, tai yra apie reikalavimą organizuoti lygiateisius rinkimus. Tai yra pati pagrindinė vertybė, dėl ko teismas turėtų priimti šituos skundus ir nagrinėti vien dėl to, kad eina kalba apie vieną svarbiausių rinkimų kodekso vertybių,
tai yra lygiateisiškumą. Taigi dėl šito klausimo galbūt aš ir norėčiau pasakyti, kad vėlgi išduodant lapus buvo pažeistas, neišduodant parašų rinkimo lapų, buvo, reiškia, pažeistas lygiateisiškumo principas. Todėl dėl ko? Tai vėlgi akivaizdu, kad sakykime, aš pats betarpiškai buvau susijęs su parašų rinkimu ir aš kiekvieną parašą, sakykime, taip mačiau iš 16 100, ir aš mačiau, kiek tai kainuoja žmonėm, kokias tai pastangas kainuoja juos surinkti, kokias pastangas rinkėjui kainuoja ateiti prie parašų rinkimo lapų, ten ar mašinos ten buvo kažkokios, tai ar kažkokios palapinės padarytos, ar tiesiog žmonės vaikščiojo po butus, ir kaip jiems sunku yra pasirašyti, ypač senesnio amžiaus žmogui, tuose parašų rinkimo lapuose. Tai teismas visgi, aš manau, turėtų atsižvelgti ir paaiškinti, panagrinėti, kad ir aš manau atkreipti dėmesį į tokius dalykus, ir mes bandysime teisme atkreipti dėmesį į tokius dalykus, kad rinkimas elektroniniu būdu, ne parašų rėmimo, ir parašų rinkimas ar rinkimų lapų yra du tipai, kokiu galima būdu rinkti paramą. Taigi elektroniniu būdu, suprantama, kad elektroniniu būdu naudojasi daugiau, sakykime, jaunesnio amžiaus asmenys, kurie lengviau jiems yra, sakykime, taip naudoti elektroninės įvairias priemonės. Ir turime kitą atvejį, kada, reiškia, parašų rinkimo lapuose, surinkti parašų rinkimo lapuose 20 tūkstančių ar kažkokį tai didesnį kiekį parašų yra nepalyginamai sunkiau, bet tai padaryti, na, visų pirma, sakykime, tai parašų rinkimo lapuose turėtų būti skiriamas prioritetas. Elektroninis rėmimas yra kaip papildoma priemonė, o pagrindinis būdas, kaip turėtų būti renkami parašai, turėtų būti ant parašų rinkimo lapų. Dėl ko? Todėl, kad visų pirma, elektroninė balsavimo sistema yra, reiškia, jos, sakykime, taip, aiškinamasis raštas ir ten visa kita, rašoma apie tai, kad elektroninis balsavimas yra kaip papildoma priemonė. Lapai yra pagrindinė. Tai kodėl? Tai yra, vėlgi, sakykime, taip tradiciškai tai nusistovėjęs yra, sakykime, Lietuvoje tokia tradicija yra, kad vis dėlto pasirašinėjimai yra ant parašų rinkimo lapų, tu turi su rinkėjų susitikti, tu turi matyti jo nuotaikas, tu turi matyti įvairius, daug labai visokių aspektų. Ir aš netgi įsitikinęs, kad tie kandidatai, kurie pirmi surinko tuos elektroninius balsavimus, jeigu jiem reikėtų eiti per butus ir daugiabučius, jie išgirstų labai daug įvairių dalykų ir galbūt jie sąmoningai viso šito, sakykime, taip nedarė ir neturėjo šitų pajėgumų tokių, nes tai vėlgi labai kainuoja daug laiko, daug pinigų, daug resursų. Tačiau elektroninį balsavimą, kaip tu, sakykime, taip darai, tai yra papildoma priemonė prie parašų rinkimo lapų. Ir dėl ko papildoma dar? Dėl to, kad mes visi žinome ir visi jau pradeda labai plačiai kalbėti, kad nuo 2019 metų, gal net ir anksčiau, šita sistema turi labai daug trūkumų ir ji turi ne tik trūkumų, bet kartu yra galimos tam tikros galimi falsifikavimai. Ir šituos jau klausimus turi be abejo spręsti ne kandidatai, ne jų atstovai ar kažkas, tai turi spręsti jau prokuratūra. Ir šitie procesai, sakykime, ir šitam administraciniam teisme dėl mūsų skundo, ir prokuratūroje, jie turėtų, ginant viešą interesą, nes tai yra labai, labai svarbu dideliam kiekiu žmonių, dideliam kiekiu piliečių šitie klausimai. Ir jie yra dabar, sakykime, jie buvo linksniuojami ir po šiai dienai yra linksniuojami ir neatsakyti. Ir todėl šituos procesus, aš manau, reikėtų apjungti ir jie kartu turėtų būti, nes vyriausias administracinis teismas, netgi priėmęs nagrinėti, jisai vis dėlto neatsakysi visus klausimus, kurie yra keliami skunde dėl sakykime, ir pono Gaižausko išsakytų abejonių dėl falsifikavimų ir klastojimų ir dėl kitų dalykų.
Žodžiu, šitie procesai turėtų būti atjungti. Ką aš norėčiau dar paminėti, kad vis dėlto visiškai neseniai 2024 metų 04.04. Vyriausio administracinio teismo buvo konstatuota, kad kaip minėta, demokratiški ir legitimus teisėti rinkimai yra viešas valstybės ir visuomenės interesas bei siekiamybė, o rinkimų teisė gyvendinančiam subjektui turi būti aiškiai nurodyti visi VRK tokiame rinkimų procese priimamų sprendimų teisiniai bei faktiniai pagrindai. Tai visiškai ką tik reiškia priimtas sprendimas, vėlgi referuoja į tai, kad VRK sprendimai turėtų būti aiškiai ir konkrečiai turi būti pagristi ir juose nurodyti, reiškia, teisiniai bei faktiniai pagrindai. Dabar iškyla natūralus klausimas vasario 20 sprendime SP33. Kodėl yra priimtas toks sprendimas neišduoti popierinių lapų? Kokiais argumentais, kokiais teisiniais ir faktiniais argumentais remiantis, kodėl neišduoti? Šitas sprendimas nebuvo motyvuotas ir čia lygiai patenka į tą pačią kategoriją, kaip ir reiškia sprendimas dėl programos ir teismas, aš neįsivaizduoju, kaip kitaip turėtų paaiškinti, kaip lygiai vadovaujantis tą pačią praktiką, kad šitas sprendimas dėl parašų rinkimų lapų neišdavimo yra nesuprantamas. Kodėl tai buvo mažų mažiausiai nesuprantamas? Jau nešnekant apie tai, kad vėliau buvo klaidinančiai nurodyta, kad 21 dieną buvo Ingridai Šimonytei išduoti parašų rinkimo lapai, o 26 buvo, reiškia, atgal paimami. Tai čia visiškas vėlgi klaidinimas ir visuomenės ir toksai įvedimas, reiškia, dar didesnio chaoso šitoje, sakykime, rinkimų laikotarpyje. Tai va tokie dalykai. Tai aš galėčiau dar daug dalykų apie tą lygiai teisiškumą, kaip jisai, koks jis yra visiškai išbalansuotas, renkant parašų rinkimo lapus, kas yra pagrindinė turėtų būti ir esminė, kada tu gali su rinkėjais susitikti, kada tu pamatai jų nuotaikas ir visa kita, o ne, reiškia, sakykime, renkant elektroniniu būdu, kuomet tu, jeigu tu esi vadovaujantis asmuo, kaip kurie kandidatai, tai aišku, tu turi ir administracinių resursų, ir kitų resursų pasinaudoti tom galimybėm ir įtakoti tuos žmonės, kurie dirba pavaldžiose tavo institucijose, kad jie skubiai arba pagal susitarimą, pagal kažkokį iš anksto suorganizuotą kažkokią tai komandą būtų, sakykime, tai pasirašytų už vieną ar kitą kandidatą. Tai visus šituos klausimus be abejo reikia įsiaiškinti ir šiem rinkimams, ir ateičiai. Tai galbūt tiek nenorėčiau daugiau plėstis ir paliksiu galbūt vėlesnėm diskusijom. Ačiū, gerbiamas advokate. Tai aš tik pridursiu labai paprastą dalyką. Priminsiu, Eduardas Vaitkus, kaip politinės kampanijos dalyvis, paprašė, kad VRK pateiktų tuos dokumentus. Šimonytės prašymus, priėmimo perdavimo aktus, išduoti popieriniai lapai, neišduoti. VRK sako, ne, čia mūsų vidiniai dokumentai. Kokie viešpatie jūsų vidiniai dokumentai? Pasižiūrėkit ankstesnių prezidento rinkimo dokumentus. Jie visi viešai skelbiami. Po to pėtsakus mėtant, kaip Dalia Grybauskaitė mėtė pėtsakus prisimelavusi, vienuose rinkimuose jinai TSKP narė, kitose rinkimuose skelbėsi LKP narė, bet Zigmas užsifiksavo tuos dalykus. Tai šitai yra baisiausias dalykas, slepiama. O patikrinti, gerbiamas advokatė, labai paprastas klausimas. Prokuratūra, kuri beje, generalinės prokuratūros prokuroras neatsimenu pavardės, atsisakė ginti viešą interesą šituo klausimu. Apskūsta generaliniai prokuroriai, nustatyta tvarka, modvijų apskūsta. Tai patikrint labai paprasta. Paimi popierius ir žiūri priėmimo, perdavimo aktai, prašymai, motyvai, kas, kaip, kodėl. Visi popieriniai lapai atspausdinti ir sunumeruoti eilės tvarka. Aš jau buvau pradėjęs rinkti visų kandidatų prašęs, dar ne visų buvau spėjęs paprašyti, numeraciją, nuo kokio numeriuko iki kokio paremimas. Nes jie visi sunumeruoti.
Ir patikrinti labai paprasta. Nueina, poėmi padaro, jeigu šitaip spiriojasi VRK, STT ar patys prokurorai ir viskas. Tai matom, kad tai yra politinis klausimas, akivaizdžiai aptarnaujama dabartiniai valdantieji. VRK šališkumas vienareikšmiškas ir Seimo pirmininkėje aš nematau kito būdo, kaip pateikti klausimą Seimui, tegu Seimas ir sprendžia. O generalinės prokurorės aš laukiu. Nu, tai negi viešpatė dar vieną teismo procesą reikės, kad generalinė prokurorė pažeidžia signatarų statuso įstatymą. Aš rūpinuosi lygiateisiškais rinkimais. Aš esu vienas iš valstybės kūrėjų, Nida Grunskienė, ir VRK. Ir mano spaudos konferencija Seimas pripažino svarbiamis. Ir gerbti reikia visus valstybės atkūrėjimus. Visi, tarp kitko, lygiom teisėm 124 balsavom už nepriklausomybės atkūrimo dokumentus 90-ųjų kovo 11 dieną. Lietuvos TSR 12 šaukimo aukščiausiai taryba, visi iki vieno. Nevardinsiu abecėlės tvarką, pasižiūrėsit, kas primirštat. Nors kažkada Artūras Zuokas sakė, pasieks, kad signatarų visų kovo 11-osios signatarų pavardės jūs istorijos vadovėlių būtų ištrintos. Na, ne visagalis, viešpats visagalis Artūrai Zuoka, o ne tamsta. Tai dabar, pereinant prie apibendrinimo, gerbiamas advokatė, aš suprantu taip, yra du skundai. Vienas yra dėl jau mums žinomų Šimonytės aptarnavimo reikalų vyriausioje rinkimo komisijoje, viešai skelbiant melagingus duomenis dėl parašų. Galimybės, nu, aš irgi bandžiau suskaičiuoti, kaip galima per 20 tūkstančių surinkti per vieną parą elektroniškai. Tai gavosi man, kad 14 beveik sveiko žmogaus balsavo per vieną minutę. Tai fiziškai neįmanoma, kad viens po kito jie taip greit suspėtų sudėlioti. Dėl to pono Gaižausko paskelbta informacija aš vertinu rimtai ir mes taip pat su Audrium Nakum paprašėm prokuratūros apklausti Dainius, atrodo, Gaižauskas, ir pateikti duomenis. Tai vienas skundas. O kitas skundas, jeigu teisingai suprantu, dėl visų trijų įregistravimo kandidatais, balandžio 4 Gitano Nausėdos, Ingrido Šimonytės ir Dainiaus Žalimo, anksčiau negu kitus. Tikrai taip. Aš kaip suprantu, VRK skelbė, kad Gitanas Nausėda ir Ingrida Šimonytė daugiausia surinko paremimo balsų. Tai daugiausia yra lengviau suskaičiuoti, negu mažiau surinkusių. Ar kaip čia dabar gaunasi, advokatė, gal porą komentarų? Na, tai taip, antras skundas yra paduotas šį savaitgalį, tai yra būtent dėl šių trijų kandidatų, kuriuos prioriteto tvarka jau, sakykime, linksniuoja įvairios visuomenės informavimo priemonės. Ir šie kandidatai, kokiu būdu jie buvo prioritizuoti, tai yra būtent, kad 24 metų balandžio 4 dieną priėmė VRK sprendimus SP 84, SP 85 ir SP 86, kuriais buvo, sakykime taip, jų dalyvavimas pripažįstamas, na, sakykime taip, šitose rinkimuose jie oficialiai buvo pripažinti kaip dalyviai. Tai šitie, sakykime taip, vėlgi tais pačiais principais vadovaujantis, kad VRK sprendimai turi būti argumentuotai teisiškai ir faktiškai pagristi, tai vėlgi visiškai neaišku, kokiais remiantis teisės aktais buvo suskaičiuota pirma šių asmenų balsai ir neskaičiuoti specialiai ar kaip neskaičiuoti kitų, ar čia yra resursų trūkumas, ar čia dar kažkokie tai klausimai, bet mes, na, vėlgi nesuprantame, kokiu teisės aktu remiantis tai buvo padaryta. Ir jau kaip jau buvo padaryta, kodėl tai buvo paviešinta tokiu būdu, kokiu buvo paviešinta, kad vis dėlto jie tarsi pirmieji, jie yra kažkokie tai tam tikri lyderiai, tam tikri, sakykime, kažkokie tai, na,
Na, jau toliau jau patys galim susigalvoti tos epitetus, bet faktas, kad dabar jie yra linksniuojami visur ir nuo paskutinės mūsų, sakykime taip, spaudos konferencijos čia prieš porą dienų. Tai vėlgi neatsišaukė nei viena spaudos priemonė dėl, reiškia, vat ką, sakykime, kaip kiti kandidatai galėtų apie save taip pat, sakykime, publikuoti kažkokią informaciją ar, sakykime, į debatus kažkokius ateiti. Nei viena spaudos priemonė, reiškia, nesikreipė į mus, į Eduardą Vaitkų. Tuo tarpu įvairios, pavyzdžiui, vat vėlgi, žiūrint vakar Lietuvos ryto televiziją, pono Paleckio laidą, ten šnekama, kad, na, keista, kodėl vat visi šneka tik tai apie kandidatus, bet pačių kandidatų nepakviečia. Ir visi šneka apie tai, bet patys taip pat kandidatų nekviečia. Ir tada tarsi, vat jau debatai bus, gal čia debatai bus, reiškia, dabar nėra, bet gal vat paskutiniam savaitėm jie bus labai tokie intensyvūs. Tai vėlgi, mes suprantame, kad kiekviena diena, neduodant eterio, neduodant, reiškia, atsakomai nuomoniai, neduodant debatuoti, tai kainuoja tam tikrą labai didelį kiekį žmonių, kad tiesiog tie žmonės nesužino apie vieną arba kitą kandidatą. Tai čia daroma vėlgi, ar tai daroma specialiai, aš manau, kad tai daroma tyčia, todėl kad tam tikros televizijos dirba vieniems kandidatams, kitos televizijos kitiems kandidatams, o trečios iš viso stengiasi kitus kandidatus ignoruot. Tai šitą visą klausimą turi prižiūrėti ir neva prižiūri VRK, bet, sakykime, po mūsų skreipimosi į VRK ir skundo, kad vis dėlto duoti atsakomąją teisę Eduardui Vaitkui dėl to, kad apie jį buvo per tam tikrą televiziją pasakyta, na, tikrovės netitinkanti informacija ir šmeižinti, galima sakyti, informaciją ir kad reaguotų kažkai. Tai vat vėl praėjo 4 dienos, mes neturime jokio atsakymo ir laikas toliau eina. Tai aš visgi nusiūlau atsibusti greičiau, reiškia, visom institucijom, kurios vykdo šitos procesus ir greitai tai reaguoti. I tiek. Ačiū. Žinot, ką aš dabar dar pridursiu šitoj vietoj? Aš manau, kad Gitanas Nausėda atsisakęs dalyvauti rinkimų kampanijoje, nu, tai aš nežinau, tai gal jau pareiškimas jo yra, kad jis nebedalyvaus rinkimuose. Ingrida Šimonytė ir Dainius Žalimas yra, vat, po šitų lygiateisiškumo pažeidimų, kurį įvykdė VRK, yra akivaizdus šių rinkimų outsideriai. Tokia mano subjektyvi nuomonė. Kodėl? Aš kitą pavyzdį pateiksiu. Štai prieš 2009 metų Respublikos prezidento rinkimus buvo pakoreguotas prezidento rinkimų įstatymas, specialiai pritaikant būsimai kandidatei Daliai Grybauskaitei. Vietoj santokos liko, galim pasirinkti prezidentas, nu, nebeatsimenu savokos, bet, nu, kitą žmogų visur, kur oficialiai dalyvauja. Buvo padaryta galimybė, va, debatuose, jiegi bijo, gerbiamas advokatė, jie ir mėly žmonės, bijo dalyvauti akistatoje. Buvo vienintelė akistata, kurią aš mačiau, tai Valdas Tutkus, Eduardas Vaitkus, komentaras TV. Diskusija, du susėdė, du diskutuoja, kažkokie debatai vyksta. Jiegi bailiai yra, jie bijo debatų, tie 3 pirmieji patvirtinti valdiški kandidatai. Jie bijo. Kodėl aš tai sakau? Todėl, kad specialiam įstatymė prezidento rinkimų pataisoj 2009 metais buvo suteikta teisė kandidatui atsisakyti debatuose dalyvauti, metė burtus. Ir taip iškrito, kad Kazimira Prunskienė, kuri kas gerbė, kas negerbė, bet nepiešė moteriškę tuo metu buvo. Ir jinai, aš manau, būtų vienareišmiškai sudarojusi Dalia Grybauskaitė. Bet Dalia Grybauskaitė išsigando ir atsisakė oficialiai, tam paruoštas buvo įstatymas. O dabar mes matom, kad advokatas sako, įstatymo nėra pagrindų, bet VRK vis tiek stengiasi tai prastumti. Ir tarp kitko, aš gal bus naudingas mano pasiūlymas teisme ginant lygiateisiškumą kandidatų. Noriu atkreipti dėmesį, kad gegužės 12 bus balsuojama ir už referendumą, referendume, už Konstitucijos 12
straipsnio pakeitimą, apgaulės referendumą, kaip vadino, bet apie tai atskira kalba. Tai yra agitacinės LRT radio ir televizijos laidos. Ir jeigu užsirašo už arba prieš norinčių dalyvauti už šią iniciatyvą, už ar prieš ją, daugiau negu leidžia LRT ir VRK sutartas skaičius, tai daromi burtai. Vat štai, kurią čia dieną Audrius atkreipė dėmesį, buvo metami burtai ir oponavo referendumą Eduardas Vaitkus ir Jonas Vaiškūnas, Alkas LT redaktorius. Burtai. Tai ir dabar, jeigu jie mato, kad negali suskaičiuoti vienu metu visų parašų, VRK, tai galėjo mesti burtus ir pasižiūrėti, kuriuos pirmiau skaičiuoti. Bet aš manau, kad pažeidimo esmė yra ta, kad jie, kad ir suskaičiuoja kažkino pirmiau, bet skelbti, priiminėti sprendimus dėl visų turėjo vieną dieną. Kitų variantų nėra, kad nepažeist lygiai teisiškumo. Kaip, gerbiamas Audriau, tamstos baigiamas iš koks nors pastebėjimas? Aš neturiu ką pridėti, viską jūs pasakėte, didžiulė gėda. Vyriausia rinkimų komisija užsima manipuliaciją, meluoja. Nu kur matyta, kur girdėta, nu didelė gėda, nu negalima taip. Tai kur žiūri šitą vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė, Lina Petroninė? Aš nesuprantu, nu argi normalu valstybėje, kur vyriausia rinkimų komisija tokio makliam užsiima. Nu ir plus šitas vaišnys Nausėdos, nu, nusiųstas iš prezidentūros. Tai gerovės valstybės kūrėjas Gitanas Nausėda turėtų susirūpinti, galų gale bent pasišnekėti su šituo vaišniu, nes jis daro gėdą ne tik komisijai, bet ir pačiam mūsų valstybės lyderiui. Neturiu ką daugiau pasakyti. Ačiū. Aš. Tai, ar galiu? Jo. Einam prie baigimųjų, gerbiamas Eduardas Vaitkus. Atkreipiu dar kartą dėmesį kviesti visi iki vieno palikę politinės kampanijos dalyviai, kurie dėl man nesuprantamų priežasčių kol kas neišdrįsta. Nu, nebūkit tokie bailiai kaip Dalia Grybauskaitė. Nu, dalyvaukit viešuose debatuose. Aš, Zigmai, jeigu galima, aš užakcentuosiu vieną man kažkaip labai akivaizdų dalyką. Kad kai kreipiausi dėl Ingridos Šimonytės, kuri neteisėtai proteguojama, pažeidžiant teisės normas, visiems kitiem kandidatam politinės kampanijos dalyviam, tai nebuvo problema. Ingridos Šimonytės, su ją susiję neteisėtai VRK veiksmai, jiems nebuvo problema. Vėgelė, profesorius Vėgelė atsistatydina, profesorius Veryga atsistatydina profesoriaus Vėgelės naudai, tai kad tam, kad būtų galima stipriau kovoti prieš Ingridą Šimonytę. Bet jiems nėra problemos, kad reikia teisėtom priemonėm su išskirtinėmis Ingridos Šimonytės teisėmis kovoti. Jiems čia jokių veiksmų nereikia atlikti. Kai dabar trys kandidatai, jam privalumas suteikiamas, tai likusiem, aš esu iš likusių penkių, aš skundžiu tuos sprendimus, o likę keturi, jiems tinka, kad jie yra nelygiateisėse padėtyse. Tai mano klausimas retorinis. Tai kaip jie kovos už Lietuvą, jeigu jie, matydami nelygiateisės padėtis, jie nepakovoja tam, kad rinkimai būtų teisėtis, lygus, demokratiniai. Jie šitoj vietoj kovoti nemato reikalo, bet paskui tai jie jau tikrai kovos už Lietuvą. Ir pabaigsiu tuo, kad elementari yra tiesa. Jeigu politinė valia yra, tai visokias korupcijas arba neteisybės, neteisėtus sprendimus galima sutvarkyti. Bet tam reikalinga politinė jėga ir politinė valia. Aš manau, kad viskas priekyje ir Lietuvos žmonės galės pasirinkti. Ir pasirinkus mes Lietuvą sugražinsime savo. Tai tuo ir džiaugiuosi. Dėl Eduardo Vaitkos pastabos apie kitų kandidatų skundimą, neskundimą, aš tik trumpai pastebėsiu, kad bet štai gal atsakymas yra ir priežastis yra ta, kad skiriasi praktikuojančių ir nepraktikuojančių advokatų
teisiniai sugebėjimai ir patirtis. To mano tokie pastebėjimai kuklus. Gerbiamas advokatė, dar ką galima pridurti, baigiant? Taip, aš norėčiau gerbiamam Vaitkui priduriant, norėčiau pasakyti, kad visgi neakcentuoti tų dalykų, kurie jau ir taip visiems aišku, kad reiškia konstitucinis teismas yra pasakęs, kad reiškia prieš rinkiminiam laikotarpį programų svarstymas, debatai yra vienas svarbiausių demokratijos principų ir dabartinis balandžio 4 dienos administracinio teismo sprendimas apie tą patį šneką. Todėl, na, kiek galima kartoti tuos dalykus? Aš manau, kad reikia tiesiog sakyti ir raginti visus ir jau dabar jau nusirenuoti, kad kadagi bus debatai, kadagi bus, kada baigsis tas sakykime taip, na, šmeištas, kuris klinda iš įvairių visuomenės informavimo priemonių, iš žurnalistų apie vieną iš kandidatų, įdedant į jo, sakykime, lūpas kažkokius žodžius, ko jis nesakė, interpretuojant jo programą, kuri yra visiškai netitinka, reiškia, turinio ir leidžiant jam pačiam atsakyti į visus svarbiausius klausimus ir atsakyti tiesioginę meterį. Tai aš raginu visus skubiai šituos debatus suorganizuoti, ne tokius, kokie buvo šį savaitgalį tie Londono didieji debatai, kur Delfi apsiėmė juos organizuoti ir čia visiškai yra gėda Delfiui, reiškia, kad netgi techniškai negali jie sutvarkyti reiškia tiesioginio eterio, kad kandidatas kažkur yra išjungiamas, jam neduodama galimybės vėl iš naujo pasijungti. Čia yra visiška gėda ir reikia suorganizuoti normalius debatus tiesioginiam eteriui, kad negalima būtų iškraipyti kalbų ir atsakymų ir klausimų, neriboti arba visiems duoti proporcingai to laiko. Na, tokie akivaizdus dalykai, kad man net keista apie tai šnekėti, bet na, tenka. Tai va tiek. Žinot, po pastebėjimo apie Delfi organizuotus debatus, aš kreipiuosi į Rūtą Janutinę. Tamstos OPTV kanale akivaizdžiai neskaitė Eduardo Vaitkos programos, daug netiesos pasakė Nida Vasiliauskaitė, Dainius Birots, Gaižauskas, netgi kolega Audris, signataras Audris Butkevičius ir dar kažkas ten. Agnė Širinskinė, o kaipgi jį. Tai, gerbime Rūta, suteikit atsakomai, aš rūpinuosi visų pretendentų būti prezidentais sąžiningais rinkimais. Suteikit atsakomai žodį, nes VRK įpareigos jūs. Ir nekomplikuokit gyvenimo savo administruojamam OPTV televizijos kanalui. Nuoširdžiai to prašau. O baigdamas spaudos konferenciją, matom, kad šiek tiek teisiškai mes jau su Respublikos prezidento rinkimų reikalu įsivažiavom į teisinius bėgius, bandom įsivažiuoti ir dėkui visiems dalyvaujantiems ir padedantiems tai daryti. Aš noriu atkreipti dėmesį, kad dėkui Margaritai Starkevičiūtei, buvusiai Europarlamento nariai, kuri atkreipė dėmesį, kad Lietuvos rinkimų kodeksas dalyje dėl Europos parlamento rinkimų prieštarauja Europos Sąjungos atitinkamiem teisės aktam. Ir mes pamatę, kad opozicinės partijos prisiregistravo daug sąrašų ir niekam nerūpi teisiniai argumentai, jie mano, kad čia įveiks didžiasias partijas kažkokiais varganais laikraštukais ar dar kom nors ar pašnekėjimais kai kuriuose televizijos kanaluose, mes einam prie esmės. Šeštadienį aš paskelbiu faktą, negituoju už save, ar pavyzdžiui, Nendrė Černiauskinė balsuoti, paskelbiu faktą, matydami, kad niekas negina
teisėtų Europos parlamento rinkimų Lietuvoje ir sudaromos išskirtinės sąlygos didžiosiom partijom, sisteminėm, Lietuvą užvaldžiusiom partijom, jom net nereikia rinkti parašų, kas prieštarauja viršesniam Europos Sąjungos įstatymui. Mes ir įsiregistravome kaip kandidatai, mums suteikė platformą Tauro Jakelaičio vadovavimo Lietuvos Liaudės partija, šiandien išduodami parašų rinkimo lapai. Ir mes dabar kviečiame visus tuos politinės kampanijos dalyvius Europos parlamento, kurie vargsta rengdami parašus. Ar jūs atkreipėte dėmesį, kad išskirtiniai pasidarė savo išskirtinės sąlygas rinkimų kodekse nerinkti parašų? Ir jie atsipūtė. Ne, taip nebus. Aš kviečiu jūs visus dalyvaujančius. Vytauto Radžvilo nacionalinis susivienimas, Žemaičių partija, kartu su Vyčiu, kas ten dar, Lietuvos sąrašas, nu tie, kurie esam, jo, Laisvės partija, jo, kviečiam, mes neišskiriam ne vieno. Įstatymas turi būti lygus, jo. Ir Lietuvos Liaudės partija, kurios pirmoji, reiškia, vieta garbingai užima teisininkė, Nadia Černiauskinė, Zigmas Vaišvila yra antras šitam sąraše, mes dalyvaujam tam, kad įvesti tvarką ir šitoje vietoje. Turim pasiekti, kad savo išskirtinę sąlygą susidarė Seime balsuodami didžiosios partijos už rinkimų kodeksą tokį, šiltname sąlygą susidarės, kad jos visos būtų iš teisėtai pašalintos iš šitų rinkimų. Toks siūlymas. Apie tai kalbėsim spaudos konferencijoje poryt, balandžio 10 dieną. Iki to kviečiu nuoširdžiai, žinot mano, galų gale žinot oficialų VRK puslapyje paskelbtą Lietuvos Liaudės partijos oficialų interneto adresą. Kviečiam visus vienytis, jungtis prieš Seime užsisėdėjusių ir savo valdžiaujančių partijų savivalę priminėti įstatymus tokius, kokie yra naudingi jiem. Dėkui šiandien už dalyvavimą spaudos konferencijoje. Labai mudu su Audrium gailimės dėl to, kad atsiliepė tik vienas iš politinės kampanijos dalyvių, kad neatsiliepė net VRK. Mes ir toliau kviesime visus iki vieno, nes mes svarstysime ne vieno ar kito politinės kampanijos ar kandidato paremimo klausimus. Mes svarstome ir svarstysime valstybei, Lietuvos piliečiam svarbius aktualius klausimus. Rinkimai yra vieni svarbiausių. Apie referendumą taip pat bus atskira kalba, apgaulės referendumą. Audriau. Aš dar noriu pabaigti, nuo ko pradėjau. Nuo publikacijos ELTO ir valstybinio transliuotojo pranešimo. VRK vertins, ar Vaišvilos spaudos konferencijose, toks pavadinimas, su kandidatu Vaitkumi gali būti paslėptos politinės reklamos. Ir jau šiandien minėtas Nausėdos Vaišnys, iš čia sako, jų turinyje, tai yra šiuose spaudos konferencijose, gali būti, jog yra rinkimų kodekse aprašytos nežymėtos politinės reklamos atveju. Masto šitas Vaišnys taip. Tai aš galiu tik tiek pasakyti, kad kalbėti apie aferistus, melagius, rodyti jų visus, nu, tiesiai šviesiai tariant, nusikaltimus ir negerovės, tai nėra užslėpta politinė reklama. Tai yra atvira antireklama šitiem atstovam, kaip ponas Vaišnys ir jų komanda ir visa vyriausių rinkimų komisija. Tai to nereikėtų painioti ir primenu, į tas spaudos konferenciją Zigmas Vaišvila kviečia visus, visus kviečia. Ir tą patį Vaišnį galėtų pakviesti, kuris čia argumentuotai galėtų pakalbėti. Tegul pirmininkė Lina Petronė sprendžia, jinai pakviesta ir parašyta, ir šiandien nuorodas išsiųstas buvo, jeigu jie užimta, negali atstovą. Jeigu aktualiausiai įsigilinęs labiausiai Vaišnys, kuris beje dirbo Seime ir buvo Vytauto Landsbergio proteguojamas, o dabar Gitano Nausėdos proteguojamas ir skiriamas į atsakingas pareigas, tai nieko čia nuostabaus. Bet mes už debatus, lygiateisius visų
debatus. Ačiū. Sėkmės, iki susitikimo trečiadienį. Žiūrėsime, kaip seksis Lietuvos vyriausiam administraciniam teisme su dviem pateiktas Eduardo Vaitkaus skundais, nes tai yra mėly Andriau Mazuronį, Giedrimą Jeglinską, Ignai Vėgėlį, Remigijau Žemaitaitį. Tai yra ir jūsų teisėtus interesus pažeistus teisėtus interesus ginantis skundas. Tikiuosi, kad jūs taip pat galite dalyvauti, pasiprašyti trečiaisiais asmenimis į bylą ir pareikšti savo nuomonę, kad jūs nesutinkate. Ar jūs sutinkate su tokiu VRK sprendimu išskirtinumu? Klausimas jums. Ačiū. Geros dienos. Prenumeruojam šį YouTube kanalą Signatarų spaudos konferencijos. Iki susitikimo trečiadienį, balandžio 10, tikriausiai 15 val. Ačiū. Sėkmės mums visiems. Sudie.